Liaudies išmintis sako, auksinės kalvio rankos balta duona. Ir dar sako, kunigui ir kalviai nėra blogų metų. Anksčiau kiekviename kaime buvo kalvė, kurioje kalė įvairiausius padargus, kaustė arklius. Kalvių kaltais kryžiais puošėsi bažnyčių, varpinių stogai, koplytėlės, kapinaičių varteliai. Nukaldavo kalviukai ir antkapio kryžių, žmogaus buvimo šioje žemėje ženklą. Džiugina tai, jog šis vertingas kaimo kultūros palikimas šiandien turi tęstinumą. Nekala štų padargų, bet ką reikia paremontuoju, nes žmogo dabar tos kalvis ir išnaikintas, galima sakyti taip. Ūkininkam prisireik, nes sulongsta kažkokį geldžioką, reikia pasiteisinti, kalvių nebėr, nervuojas, reikia išmesti lauk, pirk naują, brangę kainau, kiti kaip įein, čia kokį noragą laik, tai jau čia pats turbūt poncijom, mums čia niekai negalėsi padėti. Nu, tai sakau, daug, daug. Monto kalvystė, taip sakykim, kad kažkur pasiimti ten kalt ir ten... Nu, tušis laikas švaistins ir ten, nu, kažkaip be tos filosofijos, tos kalvystės, nėra prasmės tada, jeigu nėra tos filosofijos, tai kokia prasmė tada. Vykryžius, daug tos, daug energijos išėjai, nes darbą padarėjai, o nėra, kad dar išsiskyrėjai. Nors tas kryžis gal jau išvažiavo kažkur, bet dar neišsiskyrėjai senu. Kažkas tokio mistiško ir kaip Vytautui Mačerniui, čia kaip darėm su Vaškio Antanu, su menuliais, ten toks špilius ir aplinkui du menuliai, dar žvaigždės padariau, tai susicementavo į monolitą. Ir per atidarymą stebuklas buvo, nežinau, reikėtų gal anam pačiam paskombinti, paklausti, gal nesu išprotėjęs aš kartais. Nes per patį atidarymą general vikaras šventindams sakė kalbą ir visi žmonės aplinkui sustovėjo ir klausės tos kalbos. O aš išgirdau to keistą užėmą. Į pakelų galvą į virš, o ten bičių spėtlius. Toks tumuls bičių skraida. Vaškiau, sakau, žiūrė, kas bus, jeigu dabar čia suspės. Ant mūsų. Kažkaip kiti žmonės tai buvo visi jauti į to dvasiškiaus kalbą. Ir aš tik susilaikiau neciptelės, kai jau čia stebuklas ir dvasininkas sako kalbą ir čia šventin, ir čia tas peitlius. Ir ten mes šešėlį buvom sustoję ir į tos bitis tas visus tumuls, tame šešėlį pabau kažkurį laiką ten. Nu, sakyčiau, labai nelgai ten, gal kok 20 sekundžių. Ir nuskreda. Nu, sakau, čia tokiam aplinkybėm. Ir dar čia Vytautui Mačerniui, ten žuvimo vietoj, beveik tas koplytstulis pastatyts, tai įdomus dalykai. Į kryžius kažkas tokio mistiško ir. Kalvis, jeigu palei kažkokį kryžių darytų savo kryžių, tai kiek tų kalvų būtų, tiek skirtingų kryžių būtų. Viskas nuo idėjas prasideda. Sugalvoji kažkokią idėją, ten įsivaizduoji, matai, kaip ten viskas atrodo, bet paskui dar reikia išspręsti, kaip padaryti. Čia ir tas toks atskleis amatininkiškumas, sakykime, nes nu, žmonėm tai šventasis, o tu čia kiekvieną dieną. Darai. Lietuvoje atsiranda ištisa karta jaunų kalvių, pasiremdami vyresniaisiais kalviais, kurie itin puoselėja metalo, meno dirbinių žanrą. Lietuvos liaudės mene ta žanras, ta sistema yra glaudžiai susiję su visų liaudės menu. Aš nesakyčiau, kad kryžiai ir tie ypač geležiniai kryžiai labai artimai yra susiję su mūsų liaudės tekstilė, su ornamentika. Ornamentinis raštas, suvokdamas medžiagos galimybės, geležiai atsiskleidžia kita kažkokia tai forma. Ir kada
susijungia mintis su meistrystė, gimsta sintezė, tokia sąjunga, minties ir formos sąjunga per, sakysim, šiuo atveju per kryžiaus formą. Mes dažnai jas vadiname saulutėmis, bet tai čia yra, kiek aš patyrinėjau, terminas sąlyginis. Kadangi tarybiniais metais pats kryžiaus terminas buvo nepadėdavojamas kryžius. O kadangi tame kryžiuje slypėjo labai daug kas, gamta, dangų, kosmosas, saulė, tas pats kryžius buvo pavadintas saulutė ir jis į parodas iš dalies pradėjo eiti saulutės vardu, pridengdamas kryžiaus esmę. Tiesa, va kaip buvo. O dabar pasirodo, kad tas terminas yra priimtinas ir dabar ir šiandieną priimtinas. Jis nieko neprieštarauja pačiai kryžiaus idėjai, kryžiaus kaip. Tai dabar čia noriu sukurti tokį, taip pat reiškia, kaip ir saulutė, bet jau čia labai tokia jau tikrai liaudiška bus. Taip pat reiškia, detalės visos su suknėdėjimu, su leidimas. Pas kalvį yra taip, yra kantrybė. Jeigu kantrybės nėra, tai rezultato nebus. Ir jeigu nori pasiekti tą rezultatą, kurį tu užsibrėžęs esi, nors ne visada pavyksta, bet reikia stengti. Ir aš tą visiems kitiems sakau. Ugnis, priekalas, įrankiai viskas. Ir didelis noras dirbti. Didelis noras dirbti. Čia dirba verda darbas, čia prakaitas bėga. Čia vieną detalę įmi, kitą čia, kitą čia, kitą šaldai. Ta atšalą, tą įmi ir rinkti jau reikia. Anksčiau viskas būdavo ant to priekalo, ant to galelio. Taip. Dabar pasidarai kažkokią tai formelę, kad reiškia palankstyti kažką tai. O tokių sukinukų vienodų reikia pridaryti daug. Nu daug, reikia kažkur tai va dedi taip, jeigu reikia dedi taip kažką tai va tokį va su lapeliu ar ten kitokį lapelį. Kiek aš žinau, buvo daroma kitaip ten tie kryžiai. Vienas detalės vienis meistrai dirbo, kitas detalės kiti, kažkur tai buvo vienas surinkimo, kažkur tai suveždavo dėžių dėžės. Ir tada, kodėl pasikartoja, kodėl jų yra daug vienodų, ne vieno darbas ten buvo. Kiti stebėsi, kaip tu gali su kairė dirbti. Aš pradėjau 80 metais kalviau. Čia yra patraukimas. Ketvirtą kartą mano prosenelis buvo caro armijos, kavalerijos kalvis, senelis buvo dvaro kalvis, o tėvas, kadangi nuo 13 metų pradėjo kalviauti kartu su savo tėvu, mano seneliu, kolūkio jis kalviai išdirbo jis ilgai. Mes gyvenam ir kolūkio centras, ir kolūkio kalvė buvo, ir stalių dirbtis buvo, tai tik per kelią perbėgti mum vaikam. Tai tėvukas grįždavo pietauti, nu kiek, nu, 100 metrų gal tą kalvę. Tai kol pietauja tėvukas, mes jau ten kalvė jau pėjom įsimūrzinti. Jeigu tu myli tą amatą ir negalvoji apie kažkokias tai piniginės pajamas, kad ten reiškia, kiek uždirbs kalvis, kiek ką. Tiesiog meilė tam darbui, nu, tiesiog net baido to darbą, net baido. O šitas mano kryželis. Smagu kitą kartą pamatyti ir pas tą patį žmogą prieš 10 metų kaltą daiktą ar ką. Man smagu, kad reiškia, kiekvienas mano gaminys, kaip sakant, patenka į geras rankas. Darbai tai jie jau reikalauja kruopštumo. Kažkur tai teplėt nepadarysi ten ir kalvio darbas, gal ir juodas, bet kalvis baltą doną valgo. Lietuvių kalvystė turi tą bruožą, kad jinai išlaiko
tokį idėjinį pagrindą, turi tą dvasinį užsidegimą ir jis yra neįkainuojamas. Va ta meninė vertė, kuri leidžia peržengti sąmatą ir padaryti daiktą, sukurianti daugiau anglies negu reikia ir įkaitinti luitą storesnį ir jį išplakti taip, kaip reikia, kaip sąmonė diktuoja. Lietuvių kalvystės tradicijų išlikimas, leiskim, galime pavadinti tai kaip periferinių sindromų arba kažkokios didelės kultūrinės erdvės užkampių, tai yra didelė privilegija. Tuo nereikia bodėtis, reikia tą suprasti kaip tam tikrų dalykų puoselėjimą tyliai ramiai be įtakų, invazijų, naikinimų ir prievartos. Ir va tas sąlygoja, kad mes turime tokį jarutį su tokia nepamatuota dešimtmetrinė kalvystė, ko skandinavas savo neleis. Arba jis darys tą specialiai ir vienkartiniai. O vienkartiniai tai reiškia tradicijų tasos nebuvimą. Ir kinta plastika. Vokietis skala, tai jisai turi stakles, kur metalą paima, metalą staklių gale išleidžia, suraityta, suriesta, nei kaitint, nei laužo, nei kalt, nei ritmo, nei padėjėjo, nei reikia mokinių, gali vienas viską daryti. Ir tai vadinama šaltaja kalvystė, kuri klesti. Bet jeigu liks tik tai kalvystė savokoje, tai baisi skriauda. Jeigu galvot apie mūsų tradicijų šiuolaikinį būvį, na tai būtų, leiskim, 20% to, ką šiandien turime. Jeigu išliktų tik šalta kalvystė, tik raitimas, grėžimas, suveržimas su varžteliais, ne kniedė, ne sulitavimas, ne šlifavimas, ne plakimas, ne faktūros, ne pašiaušimas, ne maigimas to viso kieto metalo kaip dievui. Daug kam tai yra pavyzdys. Ar tai pasiekiama? Tai yra ekonominių sąlygų jau išdava. Bet kas nori, tas pasiekia. Kas nori, tas padaro. Geležiniai antkapių kryžiai liudija savitą etninės kultūros palikimą, kurį kūrė ir kuria meistriukai. Į Užvenčio šalelę Kelmės rajone suvadino, priviliojo Užvenčio malūnų savininkai Milda ir Alvydas Knizeliai penketą garsiausių Lietuvos kalviukų, kurie mosavo kūjais, skėlė žiežirbas, darbavosi užventiškių naudai ir grožiui. Pasipuošė Ventos upės slėniai stogastulpiais su geležiniais kryžiais, dar kitaip vadinamais saulutėmis. Kalbant apie šiandieninę šiuolaikinę kalvišką kryždirbystę, džiaugiamės, kad vėl turime meistrų, nors atvirai pasakius, ta tradicija ko ne šimtmetį buvo nutrūkusi. Kryždirbystės palikimas, tą, ką mes išsaugojom muziejuose, 19 amžiaus pagrinde ir dar ankstesnius, tai palikimas yra labai didžiulis, ne taip kaip medinių, gal šimto metų senumo turim, geležis išsilaiko ilgiau. Taigi mes turime kuo didžiuotis, turime kuo remtis, tikrai galime pristatyti save pasauliui išskirtiniu kalviškosios kryždirbystės žanru. Tai yra, na, išskirtinis mūsų bruožas. Tai yra didžiulė vertybė. Geležis rūdyja, medis trūnyja, žmogus dūlyja, sako liaudės išmintis. Ir dar sako, net ir geležinis puodas du amžius neslūžyje. Tad beklaidžiujant po senasias kapinaitės Žemaitijoje, gali džiaugtis širdis. Yra kalviukų, bus ir kryžiukų.